Vilniuje atsirado ta šou ir pompastiko, žinai, elementų mada. Susikoncentruojama ties elemento gausa, tekstūrų gausa, spalvų gausa, vaizdinių kažkokiu tai dalykų. Tos emocijos pačiame maiste nėra. Vidiniai mūsų norai, kad atsirastų kažkoks tikrumas ar nuoširdumas visame kame. Prieš tai dirbau Londone, tai matyt, kad buvau pasilgęs lietuviškų tų šaknų. Aš su Agaru jau buvau prisižaidęs ir su kitais šou elementais kaip Azotu, o čia gavau produktą, be triukų. Fainai, ką čia darom. Kad plakam sviestą į šitą tyrę, tai žiūri fainai, neperkam miltelių, putėsių ir įpilam pieno, išplakam, sukišam į sifoną ir volia, klientai, žiūrėkit, kokias putas. Tai tu darai su ranka. Skaidrų tai yra grįžimas prie tikrųjų šaknų, grįžimas prie produkto. Tiesiog turi ingredientą ir pradedi kapstytis emociją. Kai lauki tuos metus beveik ir ne, to šviežio, sultingo ir saldaus pomidoro, tu nebenori ieškoti kažkokių tai ten labai super receptų. Kiekvienas lietuvis matyt žino tą, kai jau sezoninis tas pomidoras išauga, tai norisi jį suvilgyti grietinę ir atsipjauti svogūną ir užkasti duoną. Ta idėja tokia ir buvo, nenuklysti nuo kažko artimo. Taip ir susidėlioja, pomidoras, svogūnai, grietinė ir duona. Toks jau labai komplikuotas ir toks išpastytas, bet tai yra ta mūsiška pomidorų salsa. Vakarienė tai yra tam tikras dienos ritualas. Toj pačioj šeimoje, ar ne, pas mamą nėra taip, kad ateini vakarienę, greit susėdi, vienas didelis bliūdas, ar ne, suvalgai tą vieną didelį bliūdą ir tada jau baigėsi vakarienė, ar ne, visada yra kažkoks tai galbūt iš a la carte meniu žiūrint pozicijų kažkoks starteris ar užkandis, ar ne, ar tai būtų paprasčiausias sumuštinis, ar tiesiog juoda duona su sviestu, ar dar kažko, tai yra užkandis. Tuomet turi lėkštę sriubos, tuomet lėkštė kugelio, galiausiai vis tiek, ar mama yra paruošusi ar neparuošusi, tu desertą vis tiek turi, ar ne, ar tai būtų saldainis, ar tai būtų, nežinau, varškė su uogiene ar dar kažkas. Čia turiu susiruošti jau kaip eidamas į spektaklį ir į kiną, kad tai truks ilgiau, truputį negu įprastai užbėgsi tiesiog pagrindinį patiekalą suvalgyti arba užkandį. Tai pratinam pabūt šitoje aplinkoje ir tiesiog maistu mėgautis. Mes norim truputėlį sustabdyti žmonės, kad jie kažką atrastų naujo, prisimintų kažką naujo, patirtų tą emociją, turėtų gerą laiką galiausiai ar sustotų ilgesnei vakarienei. Restoranas tai vieta, kur tu gali tą vakarienę vėl pajusti iš naujo, kai turėdavai kažkada senai su šeima.